kokios naudos? Kaip, kokie planai? Kol kas išleidom 8 tūkstančius, tiek kiek žmonės pervedė po 40 litų. Nesu partinis, neturiu biudžetinės paramos, kaip kitos partijos savo kandidatą milijonus iš biudžeto gauna. Tai prašysiu žmonių, kad ir toliau po 40 litų aukotų. Kam išleido tos 8 tūkstančius? Daugiausiai išleidom skelbimam, kuriuose vietose renkami parašai rajonus. Šiemet leidžiama tušinukus, ten dar kažkokias smulkias dovanėlės. Ką pirksite? Manau, kad rinkėjams svarbu, ką kandidatai, kokius lūkesčius, kokias programas jie projektuoja. Tai tušinukose ar pakabučiuose tų dalykų neįmanoma skleisti, mes taip nedarysim. Jeigu turėsim pinigų, mes investuosim į žiniasklaidos straipsnius arba į atskirą laikraštį. Dabar jau oficialiai būsite įregistruotas kandidatu į prezidentus, gal jau prasidės ta aršesnė rinkiminė kova, prieš rinkiminė kova? Tai jinai jau vyksta, vyriausios rinkimų komisijos tinklapyje publikuojami klaidingi duomenys apie kandidatus ir tai naudoja, kai kurios žiniasklaidos priemonės naudoja, vienus liaupsindami, kitus žemindami. Labai gaila, kad vyriausia rinkimų komisija taip pat dalyvauja šituose nešvariuose žaidimuose ir aš tikiuosi, kad žiniasklaida bus maksimaliai objektyvi ir nesielgs kaip valstybės tarnybos, kurios skirsto kandidatus į dvi grupės, į tos turtingiausius biudžetinius milijonierius ir į nepartinius, kurie neturi tokios didžiulės biudžetinės paramos. O ką jūs konkrečiai omenyje turite? Vyriausia rinkimų komisija publikavo duomenis, kokie amžiaus rinkėjai internetu paremė kokius kandidatus. Ir ten buvo parašyta, kad aktyviausia ir drausmingiausia rinkėjų grupė paremė Balsį ir Zuoką. Iš tikrųjų, tai netiesa, duomenis buvo klaidingi. Vyriausia rinkėjai paremė mane.